Remigijau, noriu tavęs paklausti dabar dar apie fungicidinius purškimus, nes tikiu, kad pietų Lietuvoje tikrai jau vėlyvesnis augimo tarpsnis ir gali būti tokių situacijų, kad pirmas fungicidinis purškimas nebuvo padarytas. Kokias mes rekomendacijas tada duotumėm ūkininkam, kaip elgtis ir kada purkšt tą fungicidą dabar, ar laukti, ar nebelaukti ir ką daryti? Tokiu atveju tikrai pasitaikys tokių situacijų, kadangi orai neleido, ypatingai kaip minėjai, pietų Lietuvoje panaudoti, tarkim, tinkamų laikų pirmą purškimą, tai tuomet mes turime savo stiprų fungicidą Latusera, bet tam reikia sulaukti 39 tarpsnio, kad būtų pilnai įsiskleidus vėliava, tada naudojame 1 litrą ir jau fungicidinė apsauga šį sezoną baigta būtų kviečiuosi. Tai reiškia, jiems visiškai nereikia dabar skubintis? 2 savaitės kokios liko kitos geros vėliavos, tarkim, pietų Lietuvoje. Tai... Bet jau tada maksimalią normą visą litrą naudojam. Gerai, o tada ar reikalingas bus dar vienas purškimas po Latuso? Ne. Tokiu atveju mes jau turėsime apie 6 savaičių apsaugą, panaudoję 1 litrą, kas jau garantuos tikrai gerą apsaugą. Ir mūsų ilgamečiai bandymai rodo, kad kai panaudojame ant vėliavinio lapo 1 litrą, tai tos apsaugos tikrai užtenka. Jeigu bus sausra ar kažkas, nes jisai ne tik nuo ligų saugo. Be abejo, mes puikiai ūkininkai žino jau tą produktą, mes turime ilgalaikius bandymus ir ypatingai 23-22 metais, kai nebuvo ligų, tarkim, ten 1-2 procentai pažeidimo, kas neturėjo įtakos derliaus mažėjimui, mes vis tiek panaudoję Latusera 0,8 litrų į hektarą, mes gaudom vidutiniškai 300-400 kg derliaus priedų. Be abejo, tas derliaus priedas sukurtas kažkaip yra ir kaip painiai fiziologiniai būdu, kadangi augalas efektyviau išnaudoja vandenį, fotosintezį be abejo ir turi tą žalinimo efektą ne kaip strobilurinai, bet tiesiog sveiko augalą žalę kuo ilgiau išlaiko. Ir tas duoda be abejo kiekviena diena į vegetacijos pabaigą, kad mes turime žalesnį vėliavinį lapą, tas garantuoja mums didesnį derliaus priedą. Taip ir gaudom. O pavyzdžiui, paskutiniai metai, 25-24, kai turėjome jau lygų metus, tai panaudoję Latusera 0,8 litrų į hektarą, mes vidutiniškai gaudavom bandymus, priklausomai nuo veislės, nuo ligų išplitimo, nuo 700 kg iki tonos. Bet 0,8 Latuseros mes jau naudojam tada, kada yra pirmas fungicidinis purškimas. Ir tada tą 0,8 litrą naudojame ne ant vėliavinio lapo, o šiek tiek vėliau prieš pat plaukimo pradžią, kas mūsų sąlygomis Lietuvoje yra, sakyčiau, jeigu darome 2 purškimus, yra prieš plaukimo pradžia pats geriausias laikas. Supratau, dabar aš tavęs klausau ir galvoju, kaip ūkininkas gali sugalvoti, kad o tai gal man neverta to pirmo fungicidinio purškimo daryti iš viso, nors aš dar turiu ir laiko ir viskas, bet gal aš geriau pataupysiu? Priklauso tikrai nuo nemažai faktorių. Visų pirma, meteorologinių sąlygų, jeigu gauta nemažai lietaus, jau yra rizika. Po to, jeigu yra jautresnė veislė ar atsiliuota, irgi yra rizika. Tad tas pirmas purškimas, ypatingai, kai turime jau palankų orą ligoms, tai tikrai būtinas. Nes ir turėjome pernai bandymus ir užpernai, kuomet mes specialiai bandymus imitavome, pirmą purškimą praleidome. Ir tada purškime tik Latusera. Ir lyginome, kur purkšta 2 kartus. Tai skirtumas tikrai gavomas nemažas, 300-400 kg, tai reiškia, tas pirmas purškimas irgi davė nemažą derliaus priedą. Ir jisai atsiperka, reiškia, pilnai. Tai reiškia, jeigu galite, jeigu dar nevėluojate, būtinai planuokite ir pirmą fungicidinį purškimą. Jeigu jau per vėlu, tada laukiam vėliavinio lapo ir naudojame Latusera 1 litrą, bet šiaip taupyti šitoj vietoj ne visada verta, o teisingiau niekada neverta. Ir dar vieną labai norėčiau svarbią pastabą padaryti, ką girdžiu rinkoje, kad nori kartais Latuseros normą pamažinti, pridėti, tarkim, triazolą, prodikonazolą. Tikrai mes bandymuose tą darėme ir mes dažniausiai prarandame efektyvumą, kuomet Latuseros normą stipriai sumažinti, tarkim 0,5, 0,6 ir pridedam triazolą, lyginant su 0,8. Mes piniginė prasme mes gal kelis eurus sutaupam sumažinę normą, bet efektyvumą tikrai prarandame, ypatingai tą ilgalaikį efektyvumą labai prarandame. Tad sakyčiau, išlaikyti 0,8 litrų į hektarą, jeigu turime 2 kartinis, ta prasme, pirmo purškimą ir antram purškime Latusera ir 1 litrą, jeigu, kaip sakei, paminėjai, kad negalime atlikti pirmo, tada 1 litrą Latuseros. 2 variantus. Supratau. Gerai, tai dėkui už rekomendacijas.